Viktorina sveikatos kultūra. Čia Viktorina sveikatos kultūra. Kiekvieną šeštadienį kalbamės apie sveikatą, aiškinamės, kaip gyventi sveikiau, kad gyvenimas būtų geresnis. Ne tik dalinamės patarimais, bet ir dovanomis. Jūs jas laimite, jeigu klausote būtent atidžiai. Teisingai atsakiusiam į šios Viktorinos klausimą įteiksime prizą, kurį paruošė sveikatos apsaugos ministerija. Tai stilingas ir jaukus pledas, kuris palaikys draugiją žvarbiems orams užklupus ir jis taip pat bus nepamainomas ilsintis ar miegant. Laimingas darbuotojas didžiausia vertybė. Ir pačiam žmogui darbe gera, tiesiog norisi dirbti ir darbdavys laimingas, nes turėdamas patenkintus darbuotojus pasieks pačius geriausius rezultatus. Tokie žmonės dirba našiausiai, kokybiškai ir svarbiausia noriai. Deja, dalyje darboviečių gera darbo aplinka nėra savaime suprantamas dalykas, o darbuotojų psichologinė sveikata prasta. O tada prasideda problemos. Ką daryti, kad darbe būtų gera, kad jaustumeisi reikalingas ir kodėl kartais darbas nebedžiugina, pasakoja psichologijos ekspertė Jurgita Lazo. Kiekvienas iš mūsų galėtumėm savęs paklausti, kaip jaučiamės ryte, kai atsikeliam ir pagalvojam apie tai, kad mums šiandien reikia dirbti. Kaip jaučiamės darbo metu, kiek pavargę ar įkvėpti mes jaučiamės, kiek darbas atrodo mums prasmingas, kiek jisai atrodo vertas mūsų pastangų ir laiko. Ir nu, jaučiat, jeigu atsakom į šios klausimus teigiamą ir ne, tai reiškia, savijauta yra gera. Jeigu ne, vadinasi, jau turime vienokią ar kitokią bėdą, ypatingai jeigu ta situacija trunka ilgesnį laiką. Iš organizacijos pusės, man atrodo, reikėtų apskritai pradėti kalbėti nuo to, kodėl mes kalbam apie psichologinę savijautą darbe ir kodėl organizacija turėtų tai rūpėti, nes žmonės organizacija ateina dirbti, ar ne? Ateina tikti užduočių, kurios yra priskirtos pagal pareigas. Bet šį dieną mes tikrai turim labai daug įrodymų mokslinių visame pasaulyje, kurie rodo, kad žmogus, kuris jaučiasi prastai, jis negali gerai atlikti savo darbą. Kitaip sakant, organizacijai darbo aplinka turi būti tokia, kad žmogus jaustųsi psichologiškai gerai ir tik tada jis duos organizacijai tą rezultatą ir galbūt net didesnį nei organizacija šio tikisi. Nuo ko priklauso savijauta? Na, tai yra vis pirma, visi norime būti darbe kompetitingi. Turėti žinių, įgūdžių, gebėjimų, kurie reikalingi darbui atlikti, kad jis mums sektųsi. Jeigu nesiseka, norime turėti grįžtamą ryšį, kuris parodytų mums kelią, kaip mums reikėtų keistis, ką reikėtų daryti. Toliau turėti savarankiškumo savo kompetencijos ribose, toliau užmegzti prasmingus, reikšmingus ir pasitenkinimą teikiančius santykius su žmonėmis. Priemonių spektras ir žmonių, kurie tame dalyvauja, yra be galo daug. Ką matom pastaraisiais metais, vienas aspektas, kuris yra stipriai nukentėjęs, yra darbo ir gyvenimo balanso buvimas. Jau žmonėms sunkiai sekasi suderinti darbą ir gyvenimą, atsiriboti nuo darbo reikalų jam pasibaigus ir panašiai, ir tai didelė dalimi yra nulėpta COVID-19 pandemijos, kai dirbame iš namų, tenka rūpintis ir šeimos reikalais, asmeninio gyvenimo reikalais to pačiu metu, tai tikrai šitas aspektas yra stipriai nukentėjęs ir europiniai tyrimai tą patį rodo. Kiekvienas turime rasti būdą atskirti, tai yra turi būti laikas ir erdvė, kai mes negalvojame apie darbą ir palikime nuo darbo reikalų. Iš organizacijos pusės yra labai svarbu valdyti tą bendravimo komunikavimo srautą ir ypatingai tą, kuris ateina po darbo valandų. Turi būti laikas, kai darbuotojas yra neliečiamas ar ne, arba gali jaustis neprivalantis atsakyti į siunčiamus laiškus, gaunamus skambučius ir panašiai. Jeigu yra tiesiog ruduo, prastas oras ir aš nenoriu darbo, tai priežastis turbūt yra gana lengvai sprendžiama, bet jeigu bet kokia savijauta ir nenoras trunka ilgesnį laiko tarpą, tik reikėtų paklausti, kodėl taip yra, kodėl darbas nebedžiugina, ar tai yra žmonės, ar tai yra pati organizacija, ar pats darbas. Ir taip gali būti, kad teks pagalvoti ir apie darbo keitimą ir atsisveikinimą su organizacija. Bet priemonės gali būti ir laikinos, yra trumpos atostogos, išvykimas arba kažkokia maloni veikla, kuri leistų tą džiaugsmą dirbti ir gyventi susigražinti. Ką tik kalbėjo psichologijos ekspertė Jurgita Lazauskaitė Zabielskė, ačiū jai. O dabar klausimas jums. Turime jums paruošę puikų prizą. Vienam atsakiusiam teisingai padovanosime jaukų ir stilingą pledą, kad šį rudenį jūs nesušaltumėt. Kiek matot, orai tikrai nėra patys geriausi. Taigi čia jau dabar skambinti man į studiją numeriu 852-305-306. Kiek matau, visi tikrai norite pledą gauti. Aš irgi jo norėčiau, tikrai labai gražu, žinokit, ir tikrai labai šildo. Tai gerai, keliam ragelį ir sveikiname. Sveiki, kas paskambino? Labas. Labas rytas. Arnas paskambino. Arnas. Arnai, iš kur skambini? Aš iš Kelio dabar. Važiuojam link Anykščių. Nuostabu. Ką veiksit Anykščiuos? Na, pa, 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 pa,
pataurisausim, turistais pabūsim. O tai kaip dėl orų? Prastoki vis tiek. Nu, bet tikėkime, kad viskas bus gerai su tais orais, gerai? Nu. Arnai, turiu šiandien klausimą tau. Nuo ko, pasak pašnekovės, priklauso gera savijauta darbe? Užtenka algą sumokėti laiku, reikia, kad darbdavys virtuvėlėje parūpintų kavos ir saldumynų, svarbu, kad nestriktų kompiuteris, ar svarbiausias dalykas – užtikrinti, kad žmogus jaustųsi vertinamas, kad santykiai su kolegomis būtų geri ir kad būtų laiko pailsėti nuo darbų. Kuris? Aliau, girdit? Girdžiu. Gal pakartoti, nes įtraukinėja ryšys ir negirdėjau trečio varianto. Tai gerai, aš pakartosiu visus variantus. Užtenka algą sumokėti laiku, reikia, kad darbdavys virtuvėlėje parūpintų kavos ir saldumynų, svarbu, kad nestriktų kompiuteris, ar svarbiausias dalykas – užtikrinti, kad žmogus jaustųsi vertinamas, kad santykiai su kolegomis būtų geri ir kad būtų laiko pailsėti nuo darbų. Tai paskutinis būtų, kad laiką pailsėti ir užtikrinti gerą darbą vietą. Arnai, dabar mes patikrinsim su garseliais, ar atsakymas tavo buvo teisingas ar ne. Aišku, kad tai. Arnai, aš tave labai labai sveikinu, nes tau šiandien atitenka labai šiltas ir labai stilingas mūsų pledas. Tai Arnai, dabar papasakok tu galbūt trumpai, kaip tu jautiesi savo darbe? Aš puikiai jaučiuosi savo darbe, nieko netrūksta ir tos pačios kavutės su saldainiais atneša bendradarbį ir kompiuteris nestringa. Ir savaitgalį dirbti nereikia ir į Anykščius galima nuvažiuoti paatostogauti, ar ne? Taip, dabar tikrai negaliu. Arnai, aš labai džiaugiuosi, kad tu tokios puikios nuotaikos, šiek tiek striginėjai, bet ačiū tau, kad paskambinai, sveikinu laimėjus pledą ir perduodu tavo kontaktą, su tavim susieks mūsų administratorė ir perduos tavo laimėtą prizą, tai gražau savaitgalį, iki. Ačiū jums taip pat. Iki. Išgirdai dar. Iki. Tai nors ir savaitgalis, linkime jums gerų darbų. Beje, psichologė minėjo, kad ypač svarbu atrasti tinkamą darbo ir gyvenimo balansą. Tad savaitgalis puikus metas atsipalaiduoti ir rasti minutę sau. Kaip sako sena išmintis, darbas ne vilkas, į mišką nepabėgs. Su Viktorina sveikatos kultūra į eterį grįšime lygiai po savaitės. Viktorina sveikatos kultūra. Radio Viktorina sukurta bendradarbiaujant su sveikatos apsaugos ministerija ir yra finansuojama Europos socialinio fondo lėšomis.